Tai pažiūrim, kiek čia per naktį to Smolenzijaus prisikropė. Šiaip nepasakyčiau, kad labai skiriasi nuo vakaro. Tie burbulai tokie labai smulkus. Gerai, tai dar kažkiek to skysčio prastumsiu. Ir varau į tą turgų pažiūrėti. Gal prieš mėnesį mačiau skelbimą, kad bus gegužės 10, bet neatsimenu kelintą valandą ir neberandu. Tai dabar lygiai 12 mėginsiu nuvažiuoti pažiūrėti, gal rasiu ką nors. Minėtą turgų galiausiai radau, ko tikrai nesitikėjau, tai kad atvažiavęs su Honda būsiu priimtas išskėstom rankom, bet tikrai šiltai chebra pasitiko. Kadangi viskas vyko bikerių klube, tai visos detalės, aišku, buvo nuo Harley Davidson ir Kastanedai nei vienos detalės neradom. Bet patiko tiesiog vaibelis, chebra leido įsidysus, kepė šašlykus, diskutavo, patiko. Bet pažiūrėkit, ką radau. Gryną, tikrą virago, nepaliestas, su tais originaliais baisiais posūkiais, kurį galiausiai žiūrisi prie visko. O grįždamas išsitestavau stabdžius, nepasakyčiau, kad stipriau veikia, bet ir nepasakyčiau, kad prasčiau. Tai grįžęs dar kartą nusiorinsiu stabdžius, gal jau bus burbulai susistovėję. Ir manau, kad pats laikas lyst prie galinių stabdžių. Tai gali būt, kad su galiniu stabdžiu irgi bus daugiau reikalų, nei iš pradžių įsivaizdavau. Nes kad galėčiau jį nuimti, iš pradžių reikia nuimti visą galinį ratą. Tai vėl turėsim ką veikti. Chebra, kas harlistam parodyt šitą gatvę? Pažiūrėkit, kiek tepalo jau prilašė. Tai buvo šeštadienis, dabar jau yra kitas šeštadienis. Visą savaitę nebuvau garaže. Tai video vėl nebus penktadienį, bet geriau kokybė negu kiekybė, ne? Taip, tai per savaitę labai stipriai burbulai susigulėjo. Jeigu nuspaudžiu staigiai rankiną, kažkiek yra prasipriešinimo, bet jeigu paimu spaudžiu taip lėtai, atsiremia rankiną. Nu, tai grįžtam prie to Sizifo darbo. Greitai išleisiu, manau, šitus burbulus, kurie susikopė. Nu, žiūrim. Nu, visai yra čia tų burbulų, bet rankena vis tiek žiauriai minkšta. Žiūrėkit, turiu naujienų. Opcija. Ką dabar daryti? Leidžia. Nu jo, yra dar tų burbulų, tai davai čia padročinsiu ir paapdeitinsiu po kokią 20 minučių. Dar išsižaidžiau, apačioj nepastebėjau, kad čia jau orą traukia. Tai dabar prisileido jau burbulų ir dar leidžia pro tą cilindriuką, nes tą gumą pakriaušiau praeitą kartą. Žiūrėk, kiek tų burbulų kyla. Ok, mačiau vieną prijomą, kaip išspaust burbulus, jeigu jau viršų yra. Tai sukelt slėgį ir štrok zateškę, kad tas slėgis išstumtų visus tos burbulus vos ne per prievartą. Nu va, paliekam. Nebenoriu jau su to priekiniu stabdžiu reikalų turėti, man atrodo, einu prie galo. Šiaip net nežinau, ar apsimoka visą galinį stabdį ir dėti, nes darbas su priekiniu parodė, kad labai lengva prisidirbti, labai lengva prisidaryti dar daugiau darbo. Ir jeigu dar ten kokią gumą sugadinsiu, tai, žodžiu, davai tiesiog flašinom skystį ir viskas. O tas kamštis, aišku, nežmoniškai prikepęs ir dar labai lengva nulaužti, nes laikosi tik ant šitos vienos ausies plastikiniais. Gal iš karto pasiruošiu avarijai. O, pajudėjau. O.
Ok, irgi membrana, plastikas. Šitą gal iš karto įsisuksiu, kad nenudriptų. Įdomu fiziškai, kam reikalinga ta membrana. Nu ką, skyščiukas labai geltonas. Davai perstumėm. Ir keistas kvapas. Toks keistas miksas kaip kriaušių ir plastelino. Nu, užmanom tą šniorkelį. Nu ir jeigu spaudau rankiną, kas vyksta? Labai gelsvas skystis bėga tenai. Ir tokių nestambių burbulų yra. Nu, davai papumpuojam. Šiaip jo tenai iš langui matosi didelių yra tų burbulų. Nu va čia labai pasiteisina ta šlangutė su vožtuvu. Ir aišku, neprieinu užverst butelio. Davai dar, net nuotaika pagerėjo, kaip šitas sklandžiai sekasi stabdis. Pažiūrėk, kiek dar oro buvo toj sistemoj. Gerai, dar vieną ratuką. Viskas. Kai lengva buvo, negaliu. Ne, kad būčiau tiek su priekiu trukęs. Va čia tai jo tokius tai mėgstu darbus. Gerai, dabar čia žymiai liūdnesnė situacija. Žiūrim, kiek prikilo. Nieko. O čia apačioj po pusvalandžio dročinimo irgi nepasikeitė tos rankenos viršuj minkštumas. O gal jisai dėl to leidimo tokia ta minkšta rankena, nes kai sukeli slėgį ir laikau, nu neatrodo, kad dar daugiau sunkėsi, bet nekeičia fakto, kad čia bybis visiškas yra. Nes ta guma už cilindro, aš ją biškį pakriaušiau praeitą kartą ir nusprendžiau neimti. Taip, tai rankena dar minkštoka, o čia jau burbulai nelabai bėga, tai net nežinau. Tai manau, užspaudžiu sistemą, užtraukiu tą zateškę ir paliksiu per naktį. Gal nuo slėgio burbulai lengviau sukils čia į viršų ir tenai sukils prie to nuleidimo taško. O dabar einu editint video. Nu gerai, praėjo ne viena, o 2 naktys. Einam pažiūrėti, ką tas triperis pridarė čia. O, nu, kiek čia prilašėjo. Čia visur, čia pritiško. Tai ta guma akivaizdžiai myža stabdžių skysčių ir turėsim tvarkyti kažkaip šitą. Vakare žiūrėjau, kokių detalių yra. Tai radau remonto komplektą. Bet tik tai 94-96 metų, kurie nesino stabdžiai, ten truputį kitaip atrodo ir netiks į šitą. Tai reiks kažkaip haltūrint. Nu, prisižadėjau nehaltūrint, pradėdamas kanalą daryti tvarkingai. O, čia dar kiek bėga. Bet kartais neina tiesiog rasti detalių, tai ką padarysi. Šiaip galvojau iš visą rezervuarą paimti nuo Horneto 600, bet 100 eurų. Nu gerai, pažiūrim, kiek burbulenzijų. Nu, kažkiek yra, bet ne tiek, kiek norėčiau, kad būtų, nes rankena minkšta vis tiek ir tai žiauriai nepatinka. Nu va ir didysis kaltininkas, tai šitas šūdas jisai išėjo kiaurai tą gumą. Ir čia leidžia dabar skysti visur. Surinkau už kameros, matėsi, ten yra toksai, kaip pasakyti, šlicas, į kurį guma įsistato. Tai irgi reikia įstatyti tą gumą, tada nereikia leisti spyruokliai atsipalaiduoti, nes tada ta guma vėl iššoka. Tai čia 3 rankų reikėjo, kaip ir surinkau, bet dabar kita bėda atsirado. Matot, žnybė šitą gumą.
Tik čia kokį 5 nuspaudimai ir manau pragnyps ir vėl čia turėsim bėdą. Tik tai kažin kaip šitą išspręsti. Šitaip? Ne. Tai dabar žiūriu ir galvoju, kad čia kažkas daryta prieš tai rankenai. Nes kai stumėsi tas kaušas, jisai, manau, turėtų eiti į vidurį šitos ertmės, o ne į jos kraštą atsiremti. Čia jau kažkas pachaltūrinta, vad matosi. Čia ir išveista buvo. Blet, ką daryti? Tai surinkau viską dabar jau atgal. Ta guma vis tiek truputį žnybė, ten mėginau šveist tas detalės, bet na. Tai va dabar bent jau stabdžių skysčio neleidžia ir rytoj matau šiltą orą praneša, tai jaučiu važiuosiu iki Vilniaus. Arba 500 CB jeigu bus, arba nuo Horneto. Yra apie 20 skelbimų, kur pardavinėja mocus detalėm, tos kurios reikia ir visi Vilniuje. Kodėl? Ir koks skystis žiaurus. Drumstas, čia dabar kai pavarčiau tą cilindrą paspaudinėjau. Tai iš tikrųjų nežinau ką daryti. Galėčiau kaip ir į Vilnių važiuoti kitos rankenos nusipirkti, bet kaip ir šitą, kaip ir laiko, tai čia tik kaip pinigų išmetimas būtų. Galėčiau eiti prie Kastanetos dirbti tos numerius permontuoti, bet 2 dienos liko išvarau žygį. Pažygiuosiu biškį 2 savaitės, tai gali būti, kad serijos nebus, nes dėdas eis į kamino. Tai jo, čia bus dabar pertrauka. Abu mocai pailsės nuo mano gadinimų. O po kokių 3 savaičių, manau, grįšiu pilnu gazu, nes dabar išėjau atostogų. Tai bus daug laiko, tik tai gaila, žinai, kad tie darbai, kai feilini, tos motivacijos nulis būna, tik tai blogai, tai iš vis nieko nenori daryti, bet manau, pailsėsiu dabar tas 2 savaitės, persilaušiu, o jūs eikit žiūrėti kitus dėdus. Gerai. Davai. Na gerai, kol kas dar nedavai. Atvariau sekančią dieną su svirpštu, sakau, reikia nustoti žaistis ir prastumti iš apačios visą tą skystį. Bet genijus, aišku, užmiršau įsijungti mikrofoną. Prastumiau tą skystį daug kartų iš apačios į viršų, burbulo, aišku, nei vieno neišėjo, o ta rankena vis tiek lieka minkšta. Ta prasme, jeigu ją suspaudi staigiai, jo, viskas ok, stabdis suveikė, bet jeigu spaudi iš lėto, tiesiog atsiremia tą rankeną į metalą ir viskas. Tai po to pažiūrėjau dar, kad tą skystį vis tiek leidžia per tą gumą. Tai pagal schemą tą visą cilindrą sudaro pats tas pistonas, tada eina ta guma sandarinanti ir ant jos užsideda tas retaining clip vadinamas, kur su tom specialiam repliam susispaudžia. Bet kai ardžiau, jokio klipso nemačiau. Dėl to ir pirmą kartą nelindau daugiau į tą cilindrą ir dabar jaučiausi iš tikrųjų bejėgis, nes jeigu būčiau radęs tą klipsą, tai aišku būčiau nuėmęs tą gumą ir tarp cilindro ir tos gumos įspraudęs preziką, kokį nors nukirptą ir aišku laikytų, bet ta rankena ir taip pavargusi matosi ten, kaip spaudiniai atsiremia į metalą, ten veidrodėlio laikiklis virintas, tai grįšiu iš to žygio ir nupirksiu kitą nuo Horneto, dar geriau veiks, manau. Jo, dabar sorry, kad užmiršau tą mikrofą įjungti, bet nieko. Tai va, susimatysim už kokių 1 savaičių. Čios.